Laidą remia. Pupa. Lietuviška morui, lietuviška kava. Sveiki, gerbiami Tauro Rago laidos žiūrovai. Štai ir baigėsi didysis medžioklių sezonas. Beliko medžioti tik tai bebrus, bei dar kelios fazanų medžioklės, kurios organizuojamas medžioklės plotose, medžiotojams nusipirkus fazanus. Na, o šiandien vykstame į Kretingos rajoną, vieną iš paskutinių medžioklę, tad kviečiame jūs apsilankyti Kretingos rajone. Tokiais orais ir jau po naujų metų pas mus dažnai čia vilkai apsilanko. Vilkų limitas buvo 120 ir aplinkos ministerijos duomenimis sausio antrą dieną ir sumedžiota 111. Tai dar 9 vilkai liko, medžiosim ir vilką. Laiką vieną taip tokią turime, ne? Pasižiūrėkit, kad paskui nebūtų vilks. Kad nebūtų vilks. Jo, toliau ką, medžiojam šernus, aišku, plėšūnai, lapės, yra irgi įdomus variantas, kad sausio mėnesį šeryklą barsukas ateina dar. Paveiksluoja. Tai vat, tie orai tokie yra, kad susimaišė ir gamtai, mes patys maišomės. Ir ką, šiandien vadovauja Audrius ir viskas susitakavęs. Ir padėsim. Labą rytą. Varysam. Pirmas mūsų varim suodegą. Nuo kelio. Į mišką. Tai gerai, jūs įskaičiuojam tada pirmais, trečiais. Nuo katro galo? Pirms. Pirms. Antras. Pirms. Antras, trečias. Bet dabar nei pirmi nieks nevarysi, kad įminkis savo numeris. Varysiu nuo kelio į mišką. O gerai, kiti stojami ratą dabar. Tai gerai, mes metam, mes įžiūrėm. Pirmas, antras, trečias. Ketvirtas. Nuo Majako. Majako pusė. Čia augant palmių aliejos vartojimui, pasauliui gresia klimato katastrofa, tūkstančiams gyvūnų rūšių išnykimas. Net pusė į Europą įvežamo palmių aliejaus įmaišoma į degalus.
Pildamas degalus, rinkis atsakingai. Lietuvoje iš rapsų ir javų pagaminti degalai išsiskiria kokybė, išmeta mažiau anglies dvideginio, padeda spręsti grūdų pertekliaus problemą ir kuria vertę Lietuvos žemės ūkiui. Kavos banko naujienos. Užauginta rinktiniuose ūkiuose skrudinama čia, Lietuvoje. Pupa. Dabar ir tobulam espresui, ir idealiai pieniškai kavai. Ne, šuvės, gal stiprus atrodo, kad jau valinasi, nu. Savo taisytai, šuvinė, čia? O, vat pasak, šaudyti tik iš kol. Būtų iš kol, šaudyti būtų zojį, ką plapskrai. Dar nešneikėm, zojį. Jo, sutraškėjau, tik pradėjau varyti. Jisai tikino, jo, kažkur. Labai garsiai, taip. Čia traškėjau, pačio pradžio. Ne, varovai tik tais iš mašinas buvo išlipti. Tai šitas kvailys ir gulėjo tam ir. Bet kaip garsiai. Galvau, ką medžius suviršus, nesupratau, galvoju, kas čia vyksta. Tu pradėjai. Tai buvo vakščiojas kvailys. Nebevaikščio, Saulius. Ateskit. Ar čia ne tas pats korto? Galbūt, galbūt. Išsitinkas į priešės, nu, tai barėjo. Iš kolgas būtų, ir tada suka šuonu ir vietą. Ir tada iš septinkis. Uch, tu kur? Nu, o per kelią niekas čia? Netikėjau, kad reikia, kad per radijos klausimą. Ką? Ką darysite? Klausimą. Ne? Buvo užmiršt. Du. Ai, ne, tai buvo, tai čia mažiausiai. Kiek čia? Ai, čia kita grupė. Neiškiai, vėlgi. Va. Tie skambi, tai gerai labai sudirba, žinai, parėjo. O tas viens tik tai nežinau, kad yra stirna, jis nusiginė, bet taip nusiginė. Per visą tą pievą aplinkui ratų į kitą kvartalą. Bet tokiu balsiuku jisai. Tai nu, aš per kanalą. Tu važiuosi ir kartu to ačiū. Tai, kaip sakom, ne, tai gerai, gerai, tai. O tu eisi čia prie stulpą atsistuoti. Prie trečią stulpą, supratau. Aš ir. Ne, nieka, toli labai. Ne, ne, tai mes nuo kelių bus čia viskas, čia bus. Gerai, parkuoj. Gerai, ir į antrą pusę. Neiškiai, kaip buvo? Jis man įsimėti. Jūs atėjai žmonės. Ten, antrą pusę. Išdėjau, tą palikam kanalą. Ane, su karabinu, su karabinu. A, su mašina, dar mašina. Gerai. Pirms. Pirms antras. Čia aš būrėjau. Nu, tas pats ir krito eglį. Nu, krito eglį. Gerai, įvaizdu. Dabar... Vienas, du. Trys, keturi. Dešimt, ne? Nu, kiek? Vis dešimt įvaryt ant kelių. Čia, per du gratis, viskas šaukų, čia aš pirmas atsistoju, čia. Tu pirmas, antras, trets, ketvirtas, penktas, šešis, septynis, kažkas, devynis. Tik ta čia, kad mašins atvažiuosite, palikti ant kelių mašiną. Ne, tai galas, nu, pirmas čia ir visi ten į galą, ant kelių. Ratus atsistot per vidurį.
čia šitą tūkstą sėjo rūksį, mes kur varų susivešam, mes su tad už esam čia šitą vėt dviejų atsitūsą. O ne tegu tam pavaro. A judu čia bus to su tad? Nu, vėt čia šitai pasileiktam, a du, a trys čia gal žmonių. Medžiotojus, čia šitą vo, tiek, tiek, čia šitą da tūkstą mažus kur maluksį, ir tu nevezik dėmesį. Čia šitą to keliu, kad važiuoju. Nu, ir galia tarpiks. Ir, nu, čia da vidurį lauk, tu šitą vietų tūkstą mažus kur maluksį, iki tu mažus kur maluk da važiuosit, ten esu džipas da važiuoju. Nu viskas. Parlauk šitą turtą tiek. Čia šitą tonkom užstuoti. Tep, tep, į kitos veitį. Čia į lauks. Lauks. Ir čia šitą daug tep. Vėlas važiuoti su Olios mums bus daug geriau. Nu bet čia šitą atvažiuoju, čia šitą dyglį kalas. O čia šitą parvažiuojam, čia šitą ir toks kumalis, aplenkam čia tą peivėkį tokį. Ir par ton tokios euruk, išlipam čia vėl peivį. Čia dyglį kalas. O čia ketsi miškas. Ta ton meškį rekvaryt. Čia šitą žiūrėti, čia šitą varysiu. Iš ten, nu daubos, varyt on čia. A tu žinai čia tą vietą. Nu čia mes esam šitai, va, kelis mes čia važiuosim. Čia važiuojam. Šitai mes esam Mėlins taškas. Čia va važiuosim tuo keliu. Mėlins taškas čia esam. Jo. Čia va to važiuosim. Važiavom iš čia. Šitai mažas krumaliuks, kaip sakai. Toliau, traukit iki... Va tas tau krumaliuks. Va, davažiuom šitai tas tau mažas krumaliuks. O, tas. Nu. Ne tas. Da, va, tas mažiuks. Va, tas mažiuks. Va, mažas. Nu. O ką tu nori varyti? O, ton. Čia šitą daubėjo, turbūt upelis apačiu. Nu, tai ir ištai. Nu, upelis. Nu, va. O šitą dabar, čia štai dygliaus kalns, o čia štai par ton sąsiaur ir nu to šitą va. O čia ne upelis tie. Nu vas, va žiūrėk. Ne, čia apsnigi žiūrėk. Ta linija šitai, ta. Nu, čia, ir už galą ta. Ir ta už galą, ir čia štai už kompok už žemę dabėškį. O šitą va. O jūs kur stovėsit? O veda atsistuo savo šitą čia. A, tam tarpikė. Tam tarpikė. Aš susirenku varovus, ir mane dvi mašins geras. Jo, jūs trys. Čia turat užtepti. A, čia mes buvome. Jo, paleita. Da, o mes stavus. Vienas, ten išgulėsi vis miškai. Antras. Trečias. Skaičiu. Ketvirtas. Penktas. Septintas. Aštuntas. Devintas. Dešimtas. Vienuolika. Ne, ne, dvylika. Dvylika. Nu gerai. O pirmo. Aplinkui rato. Aš čia pat. Po ant kelių. Po ant kelių. Čia pat. Kelių. Ant kelių. Nu, nu. Nu, ne, gerai. Adiu. Aš naugiu ant kampo kelių. Tu dalysi šampo. Tu ant kelių pasidėti. 1, 2, 3, 4. Tai ką palavo rysio? Ten ant to lauką daug nestatyti. Ten nereikia tokių. Nereikia, čia va pagrindu. 4, 5, 5, 6. Ne, 5. Jūs čia. Šitą. Jo, nu, o 1, 2. 3. 70 metrų nuo čia atsistoju ir tu. Lauk, tu atsistuosi. Ne, tu eik irgi šiandien. Aš pasipirčiam galvą. Vyks už galvą. O 3, ane? 2. Tu pasipirčiai. Aš jis reikia. O tu pasisuksi. Tu galėti parkerti. Bus kapinis. Ir taip, paskui vis pirmės. Tu užsitikti.
pažeidimų nėra. Daugelis medžiotojų vyksta medžioti į užsienį. Kaip parsivežti trofėjus iš užsienio, tikrai ne visi žinome, gal ir žinome visi, bet ne viską padarome taip, kaip reikia. Ir dažnai būname apkaltinti, lyg tai vežam kontrabandą ar dar kažką tai. Tad šiuo klausimu mes ir norim pakalbinti gyvosios gamtos licencijavimo skyriaus viršininką Darių Mikelaitį. Taigi norėtum, kad paaiškintumėt ir medžiotojams, ir nemedžiotojams gyvūnų įsivežimo iš užsienio taisyklės. Ne vien gyvūnų. Nu, pradėkim gal nuo gyvūnų, medžiotojams. Kokia tvarka yra sumedžiojus žvėrį ar paukštį kitoj šaly įsivežti į Lietuvą? Taigi medžiotojams ar asmenim, kurie gabena medžioklės trofėjus, yra svarbu žinoti ir vadovautis dviejų teisės aktų reikalavimais. Tai šitoje vietoje mes turime dvejopą reguliavimą, mes turime nacionalinės teisės aktus, tai yra prekybos laukiniais gyvūnais taisyklės ir europinio lygmens reguliavimą, tai yra 96 metų prekybos reglamentas numeris 338. Šiuose dokumentuose yra įtvirtintas esminis principas, kurį svarbu atsiminti ir medžiotojams ir kitiems asmenim, kurie gabena laukinių gyvūnų dalis ar gaminius iš jų. Tai, kad nustatytais atvejais būtina gauti įvežimo leidimus iš aplinkos apsaugos agentūros, o šių leidimų gavimui būtina turėti tų gaminių ar tų dalių teisėtą įgymą patvirtinančius dokumentus. Tai medžioklės atveju tai būtų sumedžiojimo patvirtinantys dokumentai, ar tai būtų medžioklės lapas, medžioklės licencija išduota konkrečiam žvėriui, konkrečiam gyvūnui ir skirta tam tikram medžiotojui. Taip pat teisėto įgymo dokumentais yra pripažįstami sąskaitos faktūros, pirkimo pardavimo dokumentai, tačiau svarbu atkreipdėmėsi, kad juose privalomai turi būti nurodoma gyvūno rūšis, kiekis ir kilmė. Tai gerai, medžiotojams daug mažai aišku, o dabar paprastam žmogui, nuvykus gaminys iš dramblio kaulo, kaip jį įsivežti? Tai kalbant apie dramblio kaulą, tai šiuo metu yra draudžiama įsivežti bet kokius gaminius iš dramblio kaulo į Europos Sąjungą. Kalbant apie tam tikrų gaminių, sakykime, rudosios meškos, gaminių iškamšų ar kilimų pagamintų iš šios rūšies įvežimą, tai svarbu atkreipti dėmesį į tai, kad išimtis yra taikomos medžioklės trofėjams. Ir asmenim, kurie tą gyvūną teisėtai sumedžiojo, sakykime, Rusijos federacijos teritorijoje, jie turi galimybę tokį gyvūną, tokį gaminį, tokį trofėją įvežti. Tačiau toks trofėjas negali patekti į apyvartais, juo negali būti prekiaujama. Ir fizinis asmuo prekybos tikslais tokio gaminio įsivežti negali. Tai gerai, o dabar koralai įvairūs, dar kas, nes daug kaip suvenyrų yra pagaminta ir turės čekį ir vis tiek negalės įsivežti. Jeigu mes kalbame apie suvenyrus ar kitokius gaminius iš laukinių gyvūnų dalių pagamintus, tai tokiais atvejais, jeigu mes kalbame apie įsaitės konvenciją įrašytas rūšis, tai tokių gaminių vežimų reikia turėti eksportuojančio šalies eksporto leidimą ir to gaminio teisėtą įsigijimą patvirtinančius dokumentus. Ir su tokiais dokumentais kreiptis į aplinkos apsaugos agentūrą dėl importo leidimo gavimo. Svarbu pažymėti, kad dėl importo leidimo gali kreiptis ne tik tas asmuo, kuris realiai įsiveža, bet ir to asmens atstovas. Tai vienu žodžiu, suvenyrų patartumėt geriau nepirkti, nes ne viskas aišku, ką galima įsivežti. Mes siūlome tokiais atvejais kreiptis į kompetentingą instituciją, aplinkos apsaugos agentūrą, su prašymu suteikti konsultaciją dėl tam tikrų gaminių įvežimo. Užklausą galite pateikti elektroniniu paštu ir mes mielai asmenys pakonsultuojam,
kiekvienu konkrečiu atveju. Ar toks gaminys galėtų būti įvežtas į Lietuvos Respubliką, ar bendrai Europos Sąjungą, ar ne? Nu, daug pasitaiko žmonių, kad jie veža, nu, paprasčiausiai net nežinodami, vis tiek susidurėti ir su ekspertizėm, ir su muitinė, ar dažnai pasitaiko tokiu atveju? Taip, tokiu atveju dėja reikia pripažinti, kad pasitaiko, per metus agentūra priima, na, taip sakykime, nuo 20 iki 30 sprendimų dėl konfiskuotų gaminių patalpinimo, ir tokiu atveju dėja pasitaiko neteisėtos prekybos. Ir kur tie daiktai daugiau, kas, koks jų likimas tų daiktų? Agentūra vis laikas stengiasi tokius sulaikytus ir konfiskuotus gaminius panaudoti mokslo mokymo tikslais. Na, turėti iš tokių sulaikytų objektų maksimalią aplinkosauginę naudą, naudoti juos švietimui, edukacijai, mokslo tikslais. Jeigu tokių gaminių negalima panaudoti, tuomet jie keliauja į sunaikinimą. Į mūsų laidą gan dažnai paskambina žmonės, kurie vadinami laisvaisiais medžiotojais. Mes kaip ir labai neužaštarom to klausimo, bet kaip žiūrim, jis vis iškyla ir iškyla. Tad norėtumėm žmonės, kurie yra vadinami laisvaisiais medžiotojais, parašyti mums savo istorijas ir galbūt kaip klostosi jų gyvenimas medžioklėje. Ir mes visą tai bandysime kitoje laidoje pakalbinti juristą, kuris pabandys juridiškai atsakyti teisingai į mūsų užduotus klausimus. Taigi, laidoje šiandien tiek. Sustiksime lygiai po savaitės. Nei plaukų jums, nei taukų. Laidą remia. Pupa. Lietuviška morui, lietuviška kava.